pagalba tiek mergaitei, tiek mamai bus visokeriopai suteikiama. Jonas Pavienė mergaitė yra rami, yra kartu su savo mama, jis tikrai kartu saugiai yra namuose. Tikimės, kad tas patirtis, kuris buvo, tikrai buvo naudingas tokio mažo amžiaus vaikui, kurias tikrai turės patirti, išgyventi, paskui greičiau pavyks mamai, mergaitę įveikti. Svarbu pasakyti, kad tą patirtį, kad tikrai mama labai buvo įsitraukusi, tai mama labai bendradarbiavė tos sienos kirtimo, tai kokie tie scenarijai ir kaip bus toliau, Tomas Vizgelis. Teisme procesas yra eigoje, tai tiesiog spręsime šitą klausimą, ką toliau daryti. Все? Сидіть. Я нова стекла вещь. Ага. Сонкер. Ага. Apsimoka. Palyginus švarus, pirmutinis buvo labai švarus gyvybai. Antras tai biškį ir žemė buvo ir nenuvalyti, o čia iš pirmutinė kocka pjaus. Čia jo, čia tas, jo. Jo. Dedi jau, tik atsargiai dėk. Atruskas biškį reikia. Aš jau dėjau. Jau dėjau. Nu va, vers. Va, kiek kokias 5 minutės. Gerai, 5 minutės, gerai. Va, tai bus ant pusės 6, tada jau. Dviejų užteks. Gerai. Gal nebus per daug. Gražus, labai gražus. Tragedija. Supranti, šaldytuvas nėra. Taip. Dabar tu nekėlė, tuski tautiukus, kad skanesnis pirgučiai būtų, aš juos nusunkiu. O tu nežinau. Aš padarysiu. Aš padarysiu. Atsargiai. Gerai. Sako, vienu dieną dar norėsis. Ant tavos nenori? Ko? Tavos. Ką? Ko? Kaip svogūno laišką galbūt? Jo, gerai.
Jo. Aha, visą dieną. Ir niekad nėra ką parodyti, kad buvo. Eini. Įdėsiu šitą svogūną veislę ir juodąją servetę atliksiu. Daigelį. O kodėl? Užsiveist juodą. Mes turim. Jau jūs susens. Jo, nėra kur dėti. Naują auginkitės. Kad varyt kur nors įsodinti. Žinok, nėra kur dėti pas mum. Gerai. Duoda čia dabar tam kartu padėkim. Kmynų nupirkau vadalim. 4 kmynų. Mes tiek kmynų turim, tu neįsivaizduoji. Nereik. Mes labai daug turim. Iš kur gavot? Nežinau, nu kart. Bet Pasakyk, aš ją įdėsiu 200 irgi. tu aš nufotkis. Ir svogūną, ir krapą, ne? Aš paskui išdės daugiau, aš ten noriu fotkyti. Palik taip. Kur dėt? Čia nais, kur saula yra. Dar reikia vieno prikaustinuko. Добре, man. Tuščiai. Oi, Benui darbą bus. Špiškė. Su Dariu pašnekėjom, nepažinau iš pradžių, aš einu citrinų pirkti. Jisai žinok, praims man užtaisyti. There we have it, some nice fresh porcini mushrooms from Lithuanian forest. Picked this up on the side of the road. Some nice old guy sold it to us. I'll put a nice little picture in here. Cream, onion, some fat, bacon fat, homegrown potatoes. Perfect weather, 70 degrees. Nice can of cold beer. Some dill, cream. Let's give it a go. Oh yeah. Super good. Creamy, chewy, a little bit of salt from that bacon. The onion, no better combination. And cooking with grandma, like always. I guess until next time.